Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, šiandien Dragon Ball serijos nėra, nors ir sekmadienis, kitą savaitę bus valandos laiko. Todėl tai yra labai figenai. Išmetė teaserį, kaip naujo kokią formą atrodys, tai wow. Lieka, kad Dragon Ball serijos nėra ir salutė nešviečia. Fuck. Nu bet nieko, tikėkime streisime nastavę dieną. Viskas kaip ir bus gerai. Esi vakar mano langą išvalė, tikrai dabar švaresnis atrodo. Pradėkime šios dienos epizodą, pradėkime savo dieną. Varome dirbti namie vėl viską, tikriausiai. Ir žiūrėti, ką pavyks nufilmuoti. Tikiu, kad nelabai kažką pavyks šiandien nufilmuoti. Aišku, dabar dar yra tik tai pirma valanda. Tai yra įmanoma, kad kažką išvystyti su epizodu. Timas siūlė varyti į kaimą, bet automatiškai turėjau atsisakyti dėl to, kad dirbame namie. Tai yra normalus dalykas, normalus procesas. Aš tą žinojau ir perspėjau jums epizoduose, kad tai bus. Tai va, tvarkamės namie, bent jau pasidarysime, sutvarkysime namus ir jie bus tada tobuli ir gražiai viskas atrodys. Tai yra labai gerai. Tai mes čia begyvensime vadinamai, ne? Dar kokie keli metukai ir viso, tada jau Aivaras savo gyvenimo kely bus. Ir jau tėvai bus tik toji vieta, kurioje tiesiog būsi svečias vadinamai. Vakar nerodžiu, va, užsidėjome poliestirolį, čia pripūtėm, aišku, čia dar nesutvarkyta, niekas betvarkė be lėkokio. Langas iš tos pusės jau nupjautas, aš čia dar yra visi šie dalykai, bet nieko, kad nors irgi, manau, tinka susidės ir panašiai, tada gerai turėtų atrodyti. Tada praminėm šitą langą tanko langu. Aš su bulgarke pjaunu viską, darau, įsivaizduok, tai var su bulgarke. Tikrai nėra labai geras dalykas, manyčiau, ne? Bet dar rankų nieko nenuspėjau šiaip, tai dar visai neblogai. Ir pjaunu dar ganėtinai lygiai, va, ir tikrai ganėtinai lygiai atpjauta, tai yra gerai. Taip, tėtis dabar išvarė du batos pirk, nes lubom neužteks. O čia nežinau, kiek pasidarysime, bet manyčiau, kad tikrai žymiai daugiau. Ir galbūt, jei pabaigsime viską iki kokių 5-6, tai dar bus šviesiau vadinamai, tada galėsime dar kažką nuveikti. Ne, grantukai, nebijok, viskas gerai. Šiandien jam vėl vaistus leis, nes, nu, taip jau yra, kai esi 15 metų, ne, grantukai. Bet geras tas mūsų cvitikas. Kai nematė dar vakarą, įdomas epizodą. Sidarėme naują subą dėžę, aparto daugiau nieko. Toliau rutuliajame savo dieną, toliau žiūrime, kas įvyks, ir tiesiog varame toliau dirbti. Nu, produktyvumą šiandien tikrai matosi, daug esame jau pasidarę. Vieną sieną, kitą sieną pasibaigėm, labai šiandien dar pasidarysime, nu bent jau šitą vietą, tenai visur dar ne, liks dar visas tas kitas kraštas. Dabar pasibaigėm šitie kaminai, toks vadinamas tea time'as, varysime, pabaigsime lubas. Dabar yra pusė 4, tada nėra taip visai vėlu. O tai yra labai figenai. Būtų gerai, jei būtume tiesiai, čia būtume dabar staigiai pasidarę kokią 4, tai būtume buvę laisvi. Todėl taip, vis tiek gražiai dirbasi, viskas kaip normaliai, o tai yra gerai. Taip, lankelis atrodo toks kaip grinai tankė kokiam. Vėl vakaras, nu dabar yra jau 9 valanda vakaro. Sėdime ant matuto, kodėl ant matuto, todėl kad bišiuko kitokia vieta vakare sėdėti ir manyčiau bišį geriau filmuoti, negu tiesiog sėdėti savo kambarį ir išnekėti. Kitokia atmosfera, tiesiog geriau. Dar virvės neplieš, man įdomu. Nes aš šitaip savo daug leidžiu palyginus, tokia nesąmonės darydamas. Paimenu, čia taip anksčiau užlybdavom, tai op, į tokius Superman punčius ir panašiai. Vat geri laikai būdavo, kaip mėta mane čia. Pasidarėme tiek, kiek šiandien buvo planuota, užsidėjome lubas ir panašiai. O tai yra labai gerai, manyčiau bent jau. Tada taip tvarkėme viską, išlavėme tenai, sunešėme vėl, sutvarkėme viską, parašėme vėl, kad visą savaitę mama galėtų viską daryti, sutvarkytis ir panašiai. Tada nuvarėme iki maksimos,
pridėmė stiečių butelius, 15 eurų gavome. Tai yra visai neblogi pinigai, manyčiau. Tada sukome pas savo krikšto tėtį, pažadėm su savo krikšto sūnum ir vis tiek grįžome namo. Gavau sadytinti tiek epizodų, kiek turiu. Pažiūriu, tik 5 minutės sadytinta. Ir toksai, wow, aiva, šaunuolis. Yra dienų, kada filmuoji, viskas būna fun, viskas labai gerai, motivacija skleidė epizodose ir panašiai, tiesiog viskas būna labai figenai, tada gaunasi gražus epizodas, kurį tikrai siūlai visiems pažiūrėti ir viskas būna gerai. O kartais būna dienų, kada tiesiog darai visokius tokius dalykus ir net nenori, kad žmonės gaištų savo laiką dėl to, kad tu nieko jiems neperteiki šiandien. Tokias dienas galėtų daryti tokias kaip vadinamas skip dienas, tipo kad va, šiandien tiesiog praleidi dieną ir šio, tada rytoj vėl, sakykim, grįžti su naujo epizodu ir panašiai. Taip, daug kas taip daro, bet šiandien tikrai aš to nedarau, dėl to, kad aš turiu svajonį ir aš turiu tikslą. Pas mane yra 1000 epizodų išėlės tikslas. Ir man nesvarbu, kaip sunku man bus, ir nesvarbu, kiek aš galėsiu filmuoti ir kiek aš negalėsiu filmuoti. Aš vis tiek kursiu kiekvieną dieną, aš vis tiek kelsiu kiekvieną dieną ir man nesvarbu, kas atsitiks. Aš vis tiek tai darysiu, nes tai vadinama užsispyrimas, tai yra vadinamas svajonių siekimas. Aš turiu tokias elementarias paprastas svajonės, kurias manyčiau kiekvienas galėtų galbūt ir padaryti, bet matau, kad tokią svajonę kažkas turėtų, todėl galbūt nelabai kas ir suprastų tokius dalykus, bet man tokie dalykai yra labai svarbus ir aš tiesiog to noriu, todėl tai ir darau. Tai yra labai nuostabu bendrauti su jumis, gauti jūsų atsiliepimus ir panašiai, nu tiesiog aфиgenai. O kiekvieną mielą dieną savo užfiksuoti, kažkam net galbūt pakelti nuotaiką yra mano gyvenimo pareiga, manyčiau, ir kažkas tokio. Nežinau. Dabar biškį pasimečiu, nebežinau, ką noriu sakyti, bet esmė yra tame, kad jūs esate čia, aš esu čia, vienas ant savo batuto. Ir važinokite, va taip kaip filmai, tam sef su flashlightu, toks visas dalykas turi labai gilią mintį, tai yra tiesiog aivaras. Ir aplinkui daugiau nieko nėra, tik tamsa. Ir viena toji balta šviesa, į kurią aš dabar žiūriu, tai yra flashlight lemputė, o kitą atžvilgiu tai esate jūs. Ir giliau pakapšius galima suprasti, ką aš norėjau ką tik pasakyti. Ai, nesuprantate, tai atsiprašau. Tiesiog neketinu dabar viską aiškinti, bet kai kurie žmonės, manau, supranta tie, kurie yra biški vyresni arba daugiau esate skaitę kažkur kažkas tokio. Bet draugai, ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodų. Sutiksime rytoj su kitus, su kitais matikais. Prenumeruokite, sėkite subscribe. Niekada nepasiduokite. Ir tiesiog visą laiką dirbkite, kiek tik įmanoma. Visą laiką judėkite link savo tų vadinamų tikslų. Ir visą laiką stengtis būti užsiėmę. Nes jei taip darysite, niekada neteis blogos mintis ir panašiai. O jei to nedarysite, tiesiog prisėsite ir sėdėsite daug laiko. Matysite, kad bus. Tik mes judant savo keliu ir sutiksime rytoj. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Milkų nevalgo jau visą mėnesį. Jos guli jau nežinau kiek laiko. Šitas bandelės irgi guli. Šitas saldainiai irgi guli nežinau kiek laiko. Tie negulės ilgai, bet šitie visi gulės tikrai ilgai.